nežinai, ką veikti po mokyklos, ar tiesiog neatrandi savęs, visos žinomos profesijos tau neįdomios, turime pasiūlymą tau. Nuo rugsėjo 1 startuoja perikupų mokymai, tai yra automobilių perpardavinėtojų mokymai. Mokymų trukmė 2 metai. Per tuos 2 metus jūs išmoksite, kaip nupirkti automobilį už konkurencingą rinkos kainą, kaip paruošti automobilį pardavimui. Yra 2 variantai. Vienas yra išplauti ir parduoti, kitas yra sutvarkyti ir parduoti. Išmokysime tinkamai nustatyti rinkos kainą, kaip bendrauti su klientais bei kitų šių verslo subtilybių. Išmokysime pašalinti nereikalingas klaidas, neveikiančius prietaisus padaryti veikiančiais, arba tiesiog imituoti, kad jie veikia. Praktinėje dalyje išmokysime jūs, kaip reikia paruošti automobilį pardavimui. Tai yra sutvarkyti slenksčius, kažką padažyti ar šiaip patvarkyti. Einam, atsivarysim kai ką. Išmokysime, kaip reikia naudotis dažais ir paslėpti matomus kėbulo defektus. Voilà. Išmokysime, kaip su makropleksu ir stiklo audiniu atkurti supuvusius slenksčius. Išmokysime jūs, kaip reikia naudoti špakliuotę. Manau, jau apsisprendė, kuo nori tapti. Mes tavęs laukiam. Registruokis, nes vietų kiekis ribotas.